Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Palangos sporto centro arena ir čia jau greitai prasidės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo rungtynės. Danisevičius Guščikas imitavo užtvarą. Iki galo Danisevičius ir įspūdingas. Ir galima bėgti greitą pulimą. Danisevičius atmeta atgal, Rukauskas laisvas ir 3 taškai. Marius Rukauskas. Metimai svečiams. Butkevičius, nu tikrai pasyviai, kaip pasyviai ginasi. Vieną tetę. Ilgai. Vėjojo, kokį sprendimą priimti. Veržės ir čiau krepčio metą po driblingo. Sevičius paslėptas puikus, perdavimas Guščikui. Ir čia klysta Danisevičius, vagė kamuolį Martynas Arlauskas ir Ugoj Grūda įviečiasi Guščiką, kad šis pastatytų užtvarą. Nebloga užtvarą, galime žaisti 2 prieš 2, jokios pagalbos gynyboje. 2 plus 1. Buvo ir trumpai Pasvalio komandoje ir atstovavę Šiauliams. Urlauskas prasiveržia. Keurai visie prastai, jos atitvėrė varžovai. Vyčiaus ir reidas atrodė avantiūriškas prieš. Toks prastas perdavimas tiesiai į rankas Jordanui Vonsonui. Dabas. Ir 3 taškai. Žaibiškas žaidėjas. Geras perdavimas Budriui prieš Valantiną. Taškų nėra. Ir toliau iki galo gaunas šeimininkai. Sakyti ginamaisiais. Mininkai ir čia prašoka. Gynyboje Bakeris ir labai prastas metimas iš toli. Ilgas Danisevičiaus perdavimas. Gražus klaidinamas judesys. 2 varžovus. Pasivrėžimas arčiau krepšio. Reikia mesti, Kazakauskas atakuoja paskutinę. Takai skirto laikos. Dengiamaisiai svečiai. Visevičius suklupo. Ir praranda kamulį. Tebas, tritaškis greitoje kontratakoje. Amerikietis. Zidarevičius niekaip negali jis pataikyti. Ui, kamulį ima. Antti Džonsonas, 2 taškai. Reikia mesti, Guščikas meta iš toli ir pataiko. Atrodė priverstinis. Arlauskas įsibėgė, aukštai pašoka ir pelno taškus nuo lentos Martynas. Danisevičius gali mesti, niekas jo nedengė ir Paulius Danisevičius. Zidarevičius. Ryštasi tolimą metimą ir pataiko Domas Zidarevičius. Kas Danisevičius ir čia laisvas lieka po krepšiu Karolis Guščikas. Viskas. Dėl taškų skirtumą žaidė, bet taip, pergalė 9 taškais, o Pasvalyje 8 taškais.